Tai na, kaip medikas galiu pasakyti, kad žmonėm, kurie vartoja, turi priklausomybę, juos tikrai neįkalėjimą. Reikia sodinti, jam reikia suteikti pagalbą ir gydyti priklausomybę, jeigu jinai yra tokia, o ne riboti, na, sakykime, laisvę. Pradėsiu rūkyti kanapes. Jeigu yra galimybė rinktis, ar vartoti kanapinį produktą, ar vartoti vaistus, kurie sumažina skausmus po chemoterapijos, kodėl tos galimybės pasirinkti neturėtų būti? Kompanija pasiūlys tokį vaistą registruoti Lietuvoje su visais įrodymais, pradėsiu rūkyti kanapes. Pradėsiu rūkyti kanapes. Nebus tam problemų. Ir jos tikrai turi gydomųjų savybių ir laukiant tų produktų, kol kas nors pasiūlys juos Lietuvoje registruoti, taip kaip ir kitus vaistus. Ačiū, kad atvyko čia vakar pas mūsų studiją. Aurelijus Veryga, sveikatos apsaugos ministras. Pradėsiu rūkyti kanapes. Nebus tam problemų.